sveiki. Sveiki. Nu, man tų pačių kiaušinių skanių. Kiaušiniai kaimiški, fantastiniai. O česnakėliai netgi skirtingų rūšių. Visas slogas ir korona užmuša. Ir visą tą galite rasti Šeškinės turgelėje. Dirbu Šilėjoje, vadybininku. Ir šiandien lankausi pastate Šeškinės gatvė numeris 7 pastato. Tai yra 9-aukštis, kuriam reikia keisti visus langus, nes yra seni, nesandarus. Ir noriu pasiūlyti gyventojams tokią galimybę. Gyventojai turi balsuodami nuspręsti, tinka ar netinka. Sveiki, ponė. Sveiki. Atsiprašau, kad trukdau. Būsiu Artūras Zuokas. Šiuo metu dirbu Šilėjoje vadybininku. Ir taip, vadybininku. Labą vakarą. Labas vakaras. Ateisiu su jumis pas jūsų pasiūlymu apsispręsti, ar gyventojai norėtų ar neturėti keisti langus laiptinį, nes matau, kad nekeisti. Labą dieną. Sveiki. Bus Artūras Zuokas, dirbu šiuo metu Šilėjoje vadybininku. Atėjau pažiūrėti, kaip reikalai su langais pakeisti, kokią nuomonę. Jūs Šilėjoje? Taip. Tai palaukite, tai jūs ar Šilėjoje dirbate, ar jūs į Seimą ruošitės? Žinot, norint patekti Seimą, reikia gerai pasiruošti tam. Nes dabar man žinau visas problemas ir žinau, kaip sako, daugumą gyventojų tiesiog asmeniškai. Ir kaip vertinat, ar buvo verta, neverta? Labai verta. Šilumos, tai čia yra, mes keitėm ir langus, ir viską kartu, tai pas mus radikaliai viskas pasikeitė. Aha, tai kitai, kaip sakant, kitiems gyventojams, kitom laikinėms, kurios nepasikeitusios. O. Padėlėti mūsų medžiai. Kuris namas? Gelvonų 26. Gelvonų 26? Jūs žinot labai gerai. Taip, nes buvau. Matau, šitas reikia įsiaiškinti dėl raktų. Tai tada aš nusifotografuosiu ir pasiaiškinsiu. Šeslyva. Šeslyva. Gerai, ačiū. Dėkui. Ten, kai pasikelia vanduo ant gatvės, girdėjai turbūt. Taip, kada būna liūtis. Taip. Taip, nespėja nubėgti. Labai malonu. Tai pas mums čia šiulinė irgi pasikelia, kadangi ten nespėja vamzdis plonas. Plonas ir čia sukelia. Ir čia sukelia. Ir čia vanduo eina mums į rūsį. Savaldybė dabar daro projektą nuo stadiono tos vietos, žemyn, pro Narbuto gatvę ir dar vieną išleidimą padaryti nerį. Bet aišku, šitą atkarpą aš nepamenu, ar jinai yra, ar nėra tame projekte. Aš galėsiu pažiūrėti. Ir žinau, kad mes tikrai kažkur bendravom. Tai mes sodinome ką, medelius? Pats sodinai lepaitę. Lepaitės. A aš ažoliukus. Du va, kaip gražu. Jūs buvote atsakingas už sausio mėnesio metu, kada vyko visi įvykiai svarbiausiai barikadų statymą aplink parlamentą. O tai jūs legenda? Čia yra Zuokas. Taip, čia jisai. Atsieva, pažiūrėk, paskaityk, ką jis rašo. Du. Va šičiam. Tai gerai rašo? Du. Kad tai padarytų jisai, kaip čia rašo. Tai būtų gerai? Tai aš jau čia gyvenčiau, nebūtų čia man nei vandens, nei tai rūsį nepiltų. Ko reikia, kad mes tą padarytume? Balsų ir pasitikėjimo. O šiaip logiškas siūlymas, taip? Kokį geresnį reikia. Nu, malonu. Gerai. Žagarėlių galima? Prašau, labą dieną. Šeškinė garsėja Agotos gryčia, kuri turi vat tokio dydžio, kaip šitą lėkštėje cepelinus ir skanius. O aš labai mėgstu čia bulvinius blynus, gerai paskrūdintus. Visi vilniečiai, pietauti Šeškinę. Ir skanu, o apie kainas nekalbėsim. Skanaus.